trumpai apžvelgsim stebimus pasėlius Mažeikių rajone, akcentuodami svarbiausius darbus šiuo augalų vegetacijos laikotarpiu. Pasėlių peržiemojimas rajone vos patenkinamas. Tai nulėmė, kaip ir visoje Lietuvoje, lietingas ruduo, įmirkusios dirvos, pavėluota sėja. Nemažai plotų teko pavasarį persėti. Kai kuriuose pasėliuose tuščius plotus ūkininkai įsėjo vasariniais augalais, o tai suprantama pasunkins priežiūros darbus. Pavasaris vėlavo, o darbų prisidėjo dar daugiau. Todėl vasarinių augalų sėja rajone dar nepasibaigė. Šilti ir saulėti orai išdžiovino dirvos paviršių, kritulių nebuvo visą mėnesį, o praėjusią savaitę šalia aplankęs lietus išlyjo kažkur kitur, bet ne mūsų rajone. Sulaukėme tik labai nedidelės dulkės nuplovusių lietučio. Stebėjimo pasirinktas Mercedes veislės žieminių rapsų pasėlis. Rapsai pasėti praėjusių metų rugpjūčio 18 dieną. Peržiemojo rapsai gerai. Priešsėlis vasariniai miežiai, sėklos išsėjimo norma hektarui 3 kg. Optimaliai patrešti sėkmingai ir peržiemojo kilo aukštyn, formavo butonus. Dėl staiga atšilusių orų, gegužės mėnesį rapsai pradėjo žydėti šiek tiek anksčiau, augalų vegetacija tame tarpsnėje paspartėjo. Dabar rapsai jau yra pasiekę pagal BCH skalį 65 tarpsnį, augalai žydi, kai kurie net 67 tarpsnį. 50% augalų ant pagrindinio stiebo žydi, senesni žiedlapiai krenta. Pradėjus kristi pirmiešiam žiedlapiam, prasideda laikas purkšti rapsų pasėlius fungicidu. Tai rapsus apsaugos nuo daugelio ligų, kurios intensyviau plinta vyraujant šiltiem drėgniem oram. Augalų išsivystymas šalyje yra skirtingas, o purškimo laikas galimas nuo pirmųjų žiedlapių kritimo, tai yra tarpsnis 61 iki 69. Siekiant sumažinti įvairių kenkėjų, ypač ankštarinių paslėptas straublių, būsimą žalą rapsuose rekomenduojama naudoti insekticidus. Ankštariniai paslėptas straubliai – tai vabalai 2-2,5 mm ilgio, ovalo formos, pilki, neblizgus, apaugę pilkšvai žvyneliais. Tai gana ilga plona straublelį turintis vabalai. Saugusios lervos šiek tiek didesnis, apie 5 mm ilgio. Baltos spalvos ruda galva. Dėkoju. Vabalų pakenkimo požymiai sunkiai pastebimi, nes mažos duobutės augalo audiniuose greitai užgyja. Kenkia lervos, nes pragraužia sėklos epidermį ir maitinasi sėklos viduje. Pažeistos ankštaros subręsta anksčiau ir deformuojasi. Vėliau bręstant ankštaroms jų paviršyje matomos lervų išlindimos skylutės. Vabalai žiemoja dirvos paviršyje ir augalų liekanuose. Primenu, kad žydinčius rapsų laukus insekticidais ir fungicidais galima purkšti nuo 21 val. Vakaro iki 4 val. Ryto. Purškimą būtina registruoti paraiškų priėmimo sistemoje. Jeigu kyla klausimų, būtinai kreipkitės į bet kurį augalininkystės konsultantą mūsų tarnybos, jums padės užregistruoti arba paaiškins, kaip tai registruojama. Esame žieminių kviečių pasėlyje. Veislė žieminių kviečių Evina. Pasėti šiek tiek pavėluotai praėjusiu metu rugsėjo 28. Sėklos norma buvo skaičiuota 5 milijonai daigų sėklų hektarui. Iš rudens kviečiai sunkiai augo, nesikrūmijo. Pavasarį vegetacija vėlavo, kviečiai vystėsi žymiai lėčiau negu žieminiai rapsai. Pasėlis atrodo kiek retokas, augalai turi po vieną arba du šoninius ūglius, bet augalų lapai pakankamai sveiki, juose nėra gausiai išplitusių ligų. Įvertinus tai, buvo nuspręsta 31 tarpsnį, tai yra bamblėjimo pradžioje, nedaryti purškimo fungicidais. Taip ūkininkas sutaupė šiek tiek lėšų, nes derlius šiais metais tikrai bus menkesnis. Vyraujantis išsivystymo tarpsnis šiai dienai jau yra 37. Pasirodė paskutinis lapas. Jis dar susisukęs, kai kurių pavienių augalų jau ir beveik išsiskleidęs. Žieminių kviečių bamblėjimo tarpsnis eina į pabaigą, prasidės netrukus vamzdėlėjimas. Šiuo metu labai svarbu kruopščiai apžiūrėti augalus dėl tripsų išplitimo. Tripsai tai labai smulkus vabzdžiai iki 2 mm, gležnė verpstės formos. Burnos organai duriamėjo, kojos bėgamosios. Tripsai javams kenkia čiulpdami augalų sultis iš lapamokščių, stiebų, varpų, žuomazgų ir besiformuojančių grūdų. Lietuvoje dažniausiai kenkia ruginiai ir tuščiažiedžiai tripsai. Tripsai labai jautrus meteorologiniam sąlygom. Jų plitimui palankus yra šilti, nevėjuoti orai, kokių dabar ir turime. Šių vabzdžių pažeidimo požymiai pamatomi vėliau, nes javų lapamakštis pabalą vėliau paruduoja. Pažeistos varputės viršūnės pabalą, akuotai varpažviniai suplonėja ir iškrypsta.
pažeistas varputės nežydi, lieka tuščios. Tripsų gausumą pasėliuose įvertinti gana sunku, kadangi tai smulkus bei judrus vabzdeliai, kurie dažniausiai slepiasi po lapamakštėmis. Ėminiui sudaryti augalai dedami į maišelį, geriau šviesios spalvos, užrišami, kad tripsai neišsibėgiotų, o grįžus iš laukų atidžiai peržiūrimi augalai. Žalingumo riba yra laikoma, kai yra 50% apniktų stiebų, o ant stiebo vidutiniškai 1-2 tripsai. Gausiai išplitę šie kenkėjai gali žymiai sumažinti derlių. Dabar pats laikas atlikti čia purškimo fungicidais, kad ilgiau išsaugoti vėliavinį lapą. Todėl vertinus tripsų gausumą, galima kartu naudoti ir insekticidus. Esame sėjamųjų žirnių Respekt pasėlyje. Jie pasėti balandžio 22 dieną. Priešsėlis žieminiai kviečiai. Sėklos išsėjimo norma skaičiuota buvo 300 kg hektarui. Po sėjos buvo nupurkšta herbicidų. Augalų išsivystymo tarpsnis šiai dienai yra 14-15. Tai būtų 4-5 tikrieji lapeliai su prielapiais jau išsiskleidę arba žirniai jau turi 4-5 ūsus. Ligų kol kas pasėlyje neradome. Matome anksčiau tik tais gumbelinius straubliukus sitono apkramtyti lapeliai. Daigų tarpsnėje buvo atlikta apskaita šių kenkėjų. Išplėtimas nebuvo gausus ir neperžengė žalingumo ribos. Dėl to buvo rekomenduota nupurkšti vienu iš registruotų kontaktinių insekticidų lauko pakraščius, tai apie 30-50 metrų juostas. Žalingumo riba yra 5 arba 10 sotonų viename kvadratinėme metre. Jei ir gurandama kenkėjų daugiau, reikia purkšti visą pasėlį. Šiandien pamėginsime rasti sotonų lervų, nes dirvoje padėti kiaušinėlių jų padėti kiaušinėlį išsirita ir maitinasi naudingom šaknų bakterijom. Gal pasiseks išrauti augalus, kur pamatysime ant šaknų susidariusius gumbelius, o jose paieškosime lervučių. Paėmėm ėminius žirnių, radome besiformuojančias šaknų gumbelius, juos preparavome, apieškojome ir lervučių tikrai neradome. Reiškia, šie kenkėjai žirniuose sukontroliuoti buvo sėkmingai. Šiame lauke turi augti žieminiai kviečiai, bet įvertinus pasėlio būklę, pavasarį buvo nutarta persėti vasariniais augalais. Balandžio 24 dieną čia ūkininkas pasėjo vasarinius kviečius. Veislė yra Quintus, sėkla pirkta sertifikuota, sėjos metu lokaliai atiduotos trašos. Azofoska, NPK 16-16-16 po 150 ir karbamido 200 kg hektarui. Kadangi vasariniai kviečiai nenoriai krūmijasi, sėklo norma buvo išsėta 5 milijonai daigų sėklų į hektarą. Šiuo metu augalai jau pradėjo krūmytis ir turi 1-2, o kai kurie augalai ir 3 šoninius ūglius. Atliekant stebėjimus labai svarbu teisingai vertinti ligas. Ne kiekvieną dėmė surasta ant lapo gali būti ligos požymis. Dirvos paviršius labai išdžiūvęs, augalam trūksta drėgmės, gali sutrikti ir pagrindinių maisto medžiagų, o to labiau mikroelementų įsisavinimas. Pastaruoju metu vis dažniau tenka pamatyti ligoms visiškai nebūdingų dėmėtumų. Dabar labai svarbu neuždelsti ir laiku atlikti purškimą herbicidais, kad pikžalės nestelbtų ir nesuvalgytų didelės dalies javams skirtų maisto medžiagų. Sėkmės formulė suprantama tiems, kas laikosi sėjomainos, kas nevėluoja ir tinkamai paruošia dirvą, augalų neatsėliuoja, sėja sveiką bei gerai paruoštą sėklą. Tai pagrindinės prevencijos priemonės augalų apsaugoms bei kenkėjams. Augalų apsaugos priemonių naudojimas tai tik maža dalis ūkininkų sėkmingo darbo. Kviečiu visus ūkininkus naudotis informavimo, konsultavimo ir mokymo informacinė sistema, sutrumpintai, dar kitaip vadinama IKMIS, nes čia rasite daug jums reikalingos informacijos, ligų, kenkėjų, pikdžolių, plitimo dinamiką, augalų apsaugos produktų, ligų ir kenkėjų, pikdžolių katalogus, informaciją apie integruotą augalų apsaugą. Puiki galimybė mokytis ir kelti kvalifikaciją nuotoliniu būdu.